prieš 4 metus tarpduryje mus pasitinka šeimos galvarimas. Jo žmona Kristina kukliai šypsosi kambaryje. Ne veltui sakoma, kad geri darbai daromi tyliai. Ši gera širdė moteris vengia viešumo. Tik pakviesti pasirodo ir vaikai. Nors jau gerokai ūgtelėję, tokie pat nedrąsūs, kaip ir per pirmą mūsų susitikimą. Net pagrandukė Gabrielė, anąkart kaip tikra šeimininkė mūsų vaišinusi kava, dabar slepiasi už brolių nugarų. Kol vaikai kiek apsipras, prisiminkime jų skaudžią istoriją. Gabrielė dar tik 5, tačiau ji labai savarankiška ir labai paslaugi. Mergaičiukė puikiai žino, kokio stiprumo kavą geria namiškiai. Pasiteirauja, kiek kaušelių ir mums įdėti. Kaip tikra šeimininkė, ji moka nudirbti ir kitus darbus. Tik išplaut grindis ir išplaut, žinai ką, bliūdus. Kokie tu šaunuoliai ir dažnai plauni? Tik kaip mama anksčiau miegoja. Baisiausia yra tai, kad tas mamos miegas tebuvo prieš mirtinę agoniją, kuri tęsėsi beveik pusę metų. Amžiaus ligos, vėžio sugraužta vos 28 metų moteris nebeturėjo jėgų net pajudėti. 4 vaikų mama jų nebematė, nebegirdėjo jų čiauškėjimo. Gabrielė ir 3 jos broliukus, 7-metį Viktorą, 11-metį Eligijų ir metais vyresnį Deividą, išklausydavo ir paguosdavo tik Kristina, vyresnioji Jurgitos sesuo ir Rimas jos vyras. Vos sužinoję apie moters ligą, jie ėmė kurti planus, kaip parsivežti Jurgitą į Šakyną, arčiau savęs. Savame name vietos nedaug, vos 3 kambarėliai, kuriuose ir taip įsikūrė 4 žmonės, tad Kristina ir Rimas ėmė žvalgytis aplinkui. Išeiti pasiūlė pats likimas. Čia kaip tik mirė tas kaimynas, bet tenais buvo juodas sienas viskas. Aptvarkėm, kaip pasakėm, pareit. Parsivežiau aš ją, pažiūrėjau. Jie pirmą nuo tavo baizelės eiti. Nesinorėjo. Nes visur apleista, visur. Nu, juoda grinai. O daugiau antrą sykį parsivežiau. Ištapetavę buvom ir išdažėm. Tai jau, kuo greičiau tada pareiti. Jei tas Rims buvo, gal kaip vyrs. Jo rankas tvirtesnės, viskas. Ir jisai švelniai žmogus. Čia, nežinau, kiti vyrai savo žmonos šitiek, žinokit, neprižiūrės, kaip kad jisai ją. Būdavo atsisėdžiu, jisai jai kojas mankštin, masažuojas, judintrin. Kitą kartą ir jinai sakydavo, sėdi tu dar be darbo, o tau neatrodo, kad jau man kojas reikėtų pamasažuoti, ką, tu pamasažuok kojas. Ir būdavo taip, kad, žinokit, jis lekt namo persirengti rytą. Persirengti, ateina atgal, atvažiuoju, išvažiuodams į darbą, išlipi iš mašinas, gėlikį rankose, atnešęs jai būtinai gėlytę. Kol matydavo jinai dar nieko, bet kaip jinai pradėjo nebematyti, kitą kartą supykusi jinai, sako, ar tu durns rasi, kam tu man neši, juk aš vis tiek nebematau, kam tu man tą gėlę atnešiai. O jis sako, bet tau vis tiek smagiau yra, tau juk aš, tokį smagumą. Būdavo įsidėsis ją į tą vežimėlį, išvež lauką į kiemą, kad jau pabūkim lauke, pasėdėk lauke. Ir vaistus leisdavo visą laiką jai, Rims leisdavo vaistus. Ir pamaitinti, atsisėdisai maitin, pakasyk mane, jis kasa, arba atsisėdinai, ar galiu, sako, aš tau priglausti galvą prie peties čia ir pasnausti biškiuką. Taip jai kažkoks ramums, kad yra savo žmogus šalia, kad pasnausti, atsisėdusi prie peties priglaudus galvą, snausk, Iš kančios šioje žemėje Jurgita įsivadavo vasarą. Dabar vaikučius mama stebi iš dangaus. Vėl greta ir jų tėtis Petras, iškeliavęs amžinybėn pusmečio anksčiau. Gabrielė labai tankiai kalba apie mamytę. Jin visą laiką vis kalba. A dabar mamytė, kad ir tėtis jau dabar dangui pas dievuliuką, ir mamytė, kad jau tenais su balta suknelė aprengėm, a jie susituokė ten. Jei tokie klausimai iškyl, ar mama mumis visą laiką mata? Aš jau irgi sakau vaikams, tikrai žinokit, mama mata. Sako, kad mama rūpinas, kada vaikai ten ir ar kažkas negerai vaikams. O didieji Deivid su Eligijum, kažin ką jie vaikai mąsta, bet jie taip neatvirauja. Jie savy, taip, viską jie ten savy pergyvena. Viktoriukui kažkaip labiau buvo kaip tėtis žuvo, kad kodėl tas medis trenkė į krūtinę, o kodėl negalėjo ant žemės nukristi. O kodėl tas medis į krūtinę trenkė, jis būdavo per dieną 10 kartų klaust tą patį.
Mama su tėčiu vaikais dabar rūpinasi danguje, o šioje žemėje juos priglaudė Jurgitos sesuo Kristina ir jos vyras Rimas. Nors netoliese gyvena Kristinos sesuo, bet to dar yra ir 3 broliai, jų gyvenimuose vietos našlaičiams neatsirado. Tiesą sakant, ir Kristinai net minčių nekilo, kad vaikai gali augti kažkur kitur. Dar prieš mamos mirtį, radę šilumą tetos namuose, čia jie taip ir liko. Na ir kas, kad net lovų neužteko. Vaikai ant sofos miegodavo pasikeisdami. Ir Marius, vienturtis Kristinos sūnus, dėl to visai nepyko. Atvirkščiai, sakė, kad jam tik linksmiau. Anksčiau tai būdavo svajonė, kad būtų vyresnis brolis iš tikrųjų. Bet tavo pats vyresnis brolio. O didelė atsakomybė jauti už juos, jie tau kaip broliai sesės? Nu, dabar tai taip. Vis tik jaunesnė, jau ir išeina, kur nors dažniau turėjau pasižiūrėti, kad jau nieko nenutiktų. Dabar Marius su Eligijumi ir Deividu dalyjasi nebe lovą, o kambariu. Kitame įsikūrė mažiukai – Gabrielė ir Viktoras. Šios 2 kambarėlius padedama Bėdų turgaus daugiavaikė šeima įsirengė prieš 4 metus. Vaikai tai labai laukia, nes grįždavo, kad ir vėliau, vis tiek turėdavo nors vieną eit lentelę prikalt, nes, kažką daryti kiekvieną dieną, kad į greičiau. Vaikų nuomonės buvo paisoma ir parenkant kambarių spalvas. Kažkaip Gabrielė tai jinai norėjo raudono, bet mes jau iki oranžinio, o broliai, tai jie galvoja tarp mėlynos žalios, bet taip kažkaip labai ne, kad tik gražu būtų ir viskas. Rimas buvo darbų vykdytojas, juokėsi Kristina. Vaikai jo pagalbiniai darbininkai. Jokių ginčių, kas ką turi daryti, nekildavo. Vyras jiems didelis autoritetas. Praeitą savaitę ir užpraeitą, nepamenu dabar gerai, reikėjo Eligijui, tokius darbelius daryti. Ir jie ten pjovė iš kartono, jis lipdė. Ir Rimas buvo darbė tą dieną, jis vienas pabaigė ir sako, kaip gerai, kad nemato, kokia man būtų gėda, kad aš čia nemoku padaryti gerai. Jiem jau iš tikrųjų svarbu. Kas tau yra didžiausias autoritetas namuose, kieno tu labiausiai klausai? Mama su tėčiu. Mama su tėčiu visada vadina? Kaip su vaikai sutarėt? Ar viską gražiuoja, ar ir balsą tenka pakelti, o gal ir diržą kartais, ne? Ne, aš gražiuoju, bandau sutarti visą laiką. Niekados nei kad šaukimais ar diržais. Viską gražiai ramiai sutarti. Ir visada pasiseka? Pavyksta. Nebūna taip, kad nepavyktų. Visada vaikams pabrėžėme, kad svarbiausia mokslas. Jam stengiamės kaupti ir visas našlaičių pašalpas. Kas žino, gal už jį teks mokėti. Nors dabar skųstis negalime, pažymiai tikrai geri, džiaugiasi Kristina. Pavyzdžiui, Eligijus svajoja tapti gydytoju. Kažin, ar pavyks įstoti į valstybės finansuojamą vietą, o Marius jau studentas. Ką mokaisi? Teisė. Kur? Šiauliuose. Šiaurės Lietuvos kolegijai. Bet žinau, kad svajonių lyg ir dar turi kažkokių kitokių. Buvo kitokia, bet tai taip gavosi, kad nuplaukė. Tai gal nenuplaukė, apie ką svajoji? Iš tikrųjų pasienį žadėjau stoti, bet tai dėl sveikatos, tik dėl tos sveikatos, dėl akių tik nepraleido. Nes kaip pasakė, kad jeigu būtum dirbantis, praleistų. Dabar, kadangi norintis įstoti, tai dėl akių niekaip. O kas yra akim? Dėl to, kad su akiniais. Vien dėl to. Nors ne visos mūsų svajonės gyvenime įsipildo, pasmalsauju, kokio stebuklo vaikai tikisi Kalėdų naktį. Ir dar kartą lieku nustebinta jų kuklumo. Viskas jau yra, ko reikia. Daugiau kaip ir nieko. Aš tai nežinau. Nesugalvoju. Tai jūs labai kuklus, ar jūs niekada net nesakot, ko jūs norit? Ne. O kodėl? Nedrįstat? Jie nori slapti. Praktiškai nieko. Ne, nelabai. Nesinori nieko. Nėra, tai nori. Ar jūs čia tokie kuklus, ar čia kaip? Ne, tai vis laiką. Kada visko turim, nieko nereikia. Norų neišsako, bet Kalėdų senelį parašydavo, kokias nori jie. O Kalėdų senelis visada girdi? Visą laiką geris Kalėdų senelis. Nėra, kad negirdėtų.